got enough. Cabin on. Out. Okay. Des slips, on est. Ah, ouais. C'est le va bien. Karli biškai gali sustot, ai jo su miksinuku gerai, gerai. Pažiūrėjau, ar čia matos. Ei, trys sudėgė ką tik. Ne, ne, trys yra, va. Žinau. Šiaip palauk mūsų kazą. Kabinau, ten dviesi. Įrėmės. Plėtę vienam nuėmiau. Viena vienas. Vien nuokinau. Pabaidžiau aš į tavo. Gal setien už valos dabar pasislipi. Gal trečias yra, ten pažymėjau. Jo, matau aš. Gavau. Viskas krito. Ratas pakankam didelis. Aha. Turiu flierą, jeigu ką. Gerai. Aš nepasiepau, biškį judam. Labai gerai vietoj, dabar esam, reikia išlaukti. Nes šiandien nesijaudės ugnis. Užšojo mane. Okay. Ačiū. Užmėtė artileriją mūsų. Lėra numėtė. Atėjo, atėjo. Gal. Dar vienas. Turi dar skaitą. Turiu, išmečiau. Dar kažkas yra. Viskas. Nice. Šiandien galo visus ištaškėjimą. Gražiai. Antrą pergalę. 14 kilų. Aš tai grįžčiau, ieškokite. Ieškokite ar ne dar? Ieškokite.